pasikeis ir bus gerai. Tai va, o tikėtis taip, kad atėjus pas specialistą, jisai tau ten kažką nubrėž, kažką tai įspaus, kažką pakeis be vidinio darbo. Deja, aš tokių, kaip sakykime, rezultatų nesu turėjus. Kas dirbo, rezultatą turėjo. Ir tikrai keitėsi, ir likimo linijos keitėsi, ir kiti visi dalykai vedė į pozityvą. Taip, kad aš sakyčiau taip, kas dirba, tas turi, kas nedirba, tas neturi. Dėkoju jums labai dėmesį. Ačiū labai. Ir sekančių mūsų herojų prašom labai 5 minutes įsitirti, nes laiko vis mažėja paskutiniesiams. Dabar kviečiame pasisakyti Ezoterikų konfederacijos prezidentę Eloną Petkelienę. Ar girdysi? Labai noriu pasidžiaugti pirmiausia, kad labai gausiai susirinkot. Matau ir kolegas, ir mokinius, ir visus tuos, kuriems iš tikrųjų yra ne tas pats. Kas yra žmogus, kas yra sveikata, kas yra gyvybė. Ir labai noriu padėkoti meilį už šią knygą, už šią iniciatyvą, už labai, sakyčiau, net ir tokią komplikuotą temą. Ir už tą drąsą, kad jinai mus kalbino, kad jinai parašė, kad jinai išdrįso būti nestandartinė, nebijojo žodžio ragana ir raganų klubas. Tai yra labai savalaikė knyga. Labai noriu taip pat pasidžiaugti ir padėkoti Jolantai, kuri ne tik šiandien yra šio vakaro vedančioji, bet yra tas žmogus, kuris vasarą atliko nepaprastai didžiulį darbą, būtent paruošusi, organizavusi peticiją, rinkusi parašus, kad iš tikrųjų šie žmonės, tie, na, žodis, užrybio žmonės, tikrai mes nesam jie, bet kad Lietuvoje nėra gera situacija, kad vis dar skeptiškai žiūrima, atvirkščiai nuomonė yra tendencingai suformuota, neteisingai. Juk nuo seno, ir aš vėlgi turėčiau turbūt irgi prisistatyti, kad nuo seno mes visi žinom, kad visa senoji mūsų išmintis, visa tai yra sukaupta mūsų protėvių paveldė. Tai yra ir per ženklus, ir sakmėse, ir mūsų legendose, ir visa tai buvo labai viskas išmintinga. Ir dabar, kai norima, na, be abejo, kad inkvizicijos laikotarpis padarė labai, labai, labai žiūrių dalykų. Ir labai tikiuosi, nes tiek Norvegija, tiek Anglija, Airija apie tai nepamiršo, stato paminklus, atlieka tam tikrus tyrimus. O mes turbūt, kolega Leopoldas Malinauskas nesumeluos, turim tik tai miškinę mažulytę knygelę, labai senai išėjusią, apie raganų teismus Lietuvoje ir to pasibaigė. Atsiprašau, Juozo Jurginio. Tai iš tikrųjų žodis ragana, kad asocijuotųsi su moterim reginčia, padedančia, tai tos moterys, kurios keliavo laužų todėl, kad jos dirbo su žolėm, pažinojo kiekvienos žolės būtent savybės, buvo pribuvėjos, dabar vėlgi pribuvėjos, turbūt žinom, Jurgita pribuvėja, kuri tampama po teismus už tai, kad jinai yra pribuvėja. Reiškia. Tai žodžiu, kaip organizacijos vadovė, nes esu parapsichologė ir tai, kad vis tik tai mes turim tokią organizaciją, ir buvo klausimas mano pirmas toksai, kuo skiriasi vadovavimas arba kaip reiškia, kaip jaučiuosi būdama vadovė Lietuvos Ezoterikų konfederacijos, tai aš labai džiaugiuosi, kad mes tokią organizaciją turim. Labai noriu padėkoti Leopoldui Tarakevičiui, buvusiam prezidentui, kuris iš tikrųjų padarė labai daug, kad mus vienetų. Ir labai džiaugiuosi, kad jisai dalinosi savo patirtimi ir turbūt tiesiu tą tradiciją, nes to žodis administracinio darbo vadovavimo turiu nemažai. Ir nuo 25 metų vadovavau, reiškia, gamybiniam padaliniui, paskui prekybiniam. Tai reiškia, ne tik cecho viršininkė buvau 25 metų, buvau parduotuvės vedėja kažkada savo laiku, paskui įmonės vadovė. Tai žodžiu, to administracinio darbo patirties turiu daug ir tai yra organizacija, tai yra tas pats, kaip sakau, vienetas, kuriam galioja tie patys principai. Tai yra daug popierinio darbo ir kartais nebelieka kartais pasidžiaugti vienas kitu. Esmė yra tokia, kad mes visi einam šviesos keliu.
Ir šiandien dienai šitie mūsų 12 herojų arba žmonių, kurios meilė suvienijo knygoje, kurie kaip tik tai tie žmonės, pas kuriuos ateina žmonės praradę viltį, ir pas mane ateina praradę viltį ir sako, aš buvau jau visur. Ir sako, ką jūs galėtumėt, galbūt jūs, tai yra ta paskutinė instancija, kai aš esu įsitikinusi, kad man negali padėti jau niekas. Tai yra turbūt baisiausia, kai ką galima žmogaus išgirsti. Ir aš sakau, kodėl tau nebegalima padėti. Aš buvau ten, aš buvau ten, aš buvau ten. Tai mūsų tas kelias ir ta mūsų misija yra labai nelengva. Nes mes padėdami kitiem, padedam ir savo. Ir padėdami savo, padedam kitiem. Iš tikrųjų, šiai dienai ir depresija serga vaikai. Turbūt savižudybių statistiką turim vieną iš kraupiausių, taip Europai. Žmonės pasimetė ir jiems reikia atsakymų. Ir vėlgi klausiu tada, o kas yra žmogus, kas yra gyvybė, kas yra mirtis. Ir štai mano antras klausimas toks ir yra, kad kas laukia mūsų po mirties, nes du kartus buvau komai ir galiu pasakyti, nereikia bijoti. Tai yra tik kito gyvenimo pradžia. Kas mūsų laukia, o laukia kiekvieno atskiri dalykai, todėl kad savo tą gyvenimo kapitalą, tą įdirbį kuriate šiandien ir kiekvienam tai yra skirtingai duota. Ir dar trečias trumpas klausimas. Kokias praktikas naudoju? Tai iš tikrųjų, tai visa tai, kas susijęs su ženklais rankose, taip pat esu ir chirologė, ir veido specialistė vardo. Taip pat dirbu su subtiliom struktūrom, tai yra tam tikros korekcijos. Dirbu su daiktais, tai yra, reiškia, nuotraukų nuskaitimas, vietos, gyvenamo būsto nuskaitimas informacijos ir taip toliau. Tai iš tikrųjų platus spektras, jeigu bus kažkokių klausimų, prašom kreiptis. Bet iš tikrųjų mūsų visus vienyje. Ne tik užduotas meilės klausimas, ką daryti su ta trešinė, tai turbūt matysit perskaitę knygą, ką mes atsakėm. Mūsų vienyje pagalba žmogui ir pagalba ta, kurio žmogus galbūt negali sulaukti poliklinikoje, ligoninėje ir taip toliau. Tai linkiu visiems meilės ir šviesos ir ačiū už knygą. Ačiū labai. Sekantis mūsų herojus yra magas Leopoldas Malinauskas. Kaip čia atsistoti, kad visiems atėjo? Ajo, reikės čia rodės stebuklus. Dabar mes su meilė pažįstame 2002 metų. Jau tada mes ten kažką rašėm. Ir kai jis paskambino, sako, reikia parašyti, sako, valio, reikia parašyti kažką, tai mes čia ėmėme parašėm, aš labai dėkingas. Na, o dabar, kadangi laikas pavyzdžiui, atsakome klausimus, tauta klausia, reikia jums atsakyti. Didelė, kad magas turi būti per švarus, kad galėtų perduoti tikslą informaciją ir padėti kitiems. Nežinau, jeigu jis vaikštų į pirtį, gal jis ir būna švarus, bet visumoje, ką aš noriu pasakyti, kad įveskim sampratą magiją arba okultizmas. Reiškia, na, dabar rasė yra puolama, rasė dabar yra realizuojama, bet teko perskaityti vieną įdomią knygą, ROTS, Ruskai okultiniai centrai, kalba tai rasės, štai yra 5 rasės, ir štai braukiam 1000 metų atgal. Ir mes matom, kad raudonoji rasė turi savo magiją, savo okultizmą. Na, sakykime, nuo Urado iki pat Aliaskos mes turim, na, sakykime, ir per Kanadą, ir Šiaurės Ameriką, mes turim tą pačią raudonąją rasę, kuri dabar nyksta. Čia jie turi savo tradiciją, savo magiją, savo simbolizmą, savo okultizmą. Turim geltonąją rasę ir tada mes gausim jau jų badaltą. Turim baltąją rasę. Čia tik Elona kalbėjo apie tą rasę, kiek jinai patyrė išbandymų ir išgyvenimų, ko gero šito magijos rytis buvo labiausiai puolama. Ir taip toliau, juodoji rasė, Afrikos regionas, reiškia, ir čia mes turim, reiškia, ir Afrikos būdų, ir taip toliau, reiškia, visumoj, žmonės gyveno sėsliau, jie gyveno pagal odos spalvą, pagal regioną, aišku, dabar viskas maišosi, bet, pavyzdžiui, įvedus rases, mes labai gaunam didelį suvokimą, kodėl tokia, pavyzdžiui, simbolizmo kakofonija? Dabar, aišku, daug kas brukas į rytus, daug kas kinietiškas praktikas, geltonosios rasės praktikas taiko Europoje. Nors kiniečiai baltųjų praktikų vangiai tai pripažįsta. Taip, šiaip tai aš galiu pasakyti, kad feng shui yra išmislas europiečiai.
Kiniečiai ir japonai gerai to net nežino, kas tai yra per daiktas. Tai yra tiesiog pasakėlė sotiems europiečiams. Ar perteikęs vizijas ir matymus per paveikslus? Na, mes visą laiką turim galvoje kažkokius, tai sakykime, paruoštus simboliukus ir juos vizualizuojam. Nes toks pavyzdys, moteris nematė ir jai padarė regos operaciją, jinai pradėjo matyti, bet kadangi galvoje nėra rušinukų, simbolių nėra paruoštų, jinai nematė. Jos smegenys nesuprato, ką jis mato. Reiškia, vaikas nuo pat mažumės, jis mato ir mato daiktus, jis jos sistemina, jis jos dėlioja pagal tvarką kažkokią tai galvoje. Ir štai po tos regos operacijos moteris nematė, nes pas ją nebuvo galvoje paruošta nei vieno rušinėlio. Reiškia, visumoj mes mąstom simboliais, mes perteikim savo informaciją per simbolius ir dar. Dažnai mes perteikim tai, alegorizuojam. Visa evangelija yra alegorijų kratinys. Šitas mokytas irgi perteikinėjo informaciją per alegoriją. Koks jūs manote galutinis dvasinio tobulėjimo tikslas? Dvasinis tobulėjimas, koks čia tikslas dar gali būti? Ačiū labai ir ačiū labai, kad sutaupėt laiką. Dar liko viena heroja, tai būrėja ir užkalbėtoja Roma Vičienė. Padėkoti visiems, kad čia šitaip gausiai susirinko netikėtai ir gerbiamą meilį ir Jančiurienį, kuri, galima sakyti, kažkaip tai mane ištraukė iš ramaus tokio užkampio, kuriame lindėjo. Nors čia pavadinta kaip kūrėja užkalbėtoja, bet tai, ką darau, turbūt yra truputį daugiau. Aš pavadinčiau tai parapsichologiją. Nes vien tai, ką darau, tiesiog netelpa į tuos du žodžius. Mano specialybė pasaulietiška yra socialinis darbuotojas, sveikatos priežiūros įstaigos. Taip, kad su žmonėmis turi labai didelę patirtį ir daug metų jau dirbu. Dabar pabandysim atsakyti klausimus. Ar jūsų išskirtiniai gebėjimai ir galius atsirado staiga, ar tai paveldima? Taip, pas mus yra paveldima. Eina paveldėjimas per motinos liniją. Pas mus visi gimsta šiek tiek kitokie, su didesnėm galiom, daugiau mato, daugiau žino, daugiau regi. Pas vienus tai pasireiškia stipriau, pas kitus kiek silpniau. Bet turbūt nėra visiškai normalaus žmogaus pas mus giminiai. Bent jau aš nežinau, ką būtų visai. Tai labai tokie visi truputėlį nenormalūs. Tai augi su visu tuo, ir paskui padarai visokius atradimus. Nueini į mokyklą, pavyzdžiui, draugė sako, įsivaizduoji, sapnavau žalią pievą. Nu ir ką? Bet žalią pievą, nu ir ką? Kokia ta pieva turi būti? Bet spalvotą sapną sapnavau, tik tada man suvokiau, kad gali būti nespalvotų sapnų. Nu ir daug gyvenime padarai tokių atradimų, aišku, šį čia neišsiplėsiu, bet nu, tiesiog kitaip viskas. Nes iš močiutė mano ir močiutė buvo, ir užkalbėtoje, ir būrėjai, ir žiniuonė tenai. Iš tos visos galios žinios yra paveldimos iš kartos į kartą. Tai tiesiog augi su visu tuo. Kas yra užkalbėjimas ir kaip jisai veikia? Visų pirma, nežinoma, kad net Biblijoje yra parašyta, visų pirma, buvo žodis. Žodžiai ištarti atitinkamu metu labai stipriai veikia, netgi pakeičia žmogaus, sakykime taip, cheminį sudėtį. Kraują pakeičia. Ir labai, tai yra labai greitas būdas pasveikti. Ir netgi negeram tikslui, galima ir blogiems tikslams. Visi kiekvienas žino, kad kartais mesteltas pavymui koks nors žodis labai stipriai gali pakeisti žmogaus likimą. Tiesiog atitinkamu metu, atitinkama intonacija. O užkalbėjimai turi būti dažniausiai sakomi
tokie, kokie jie turi būti, jų iškreipti negalima, tai turi būti ir atitinkamas ritmas, atitinkami žodžiai, pakeisti tai nerekomenduojama. Jie turi sakyti tik prie atitinkamų mėnulio fazių, nu čia yra daug, kaip koks užkalbėjimas, kaip prie kokių fazių sakoma. Tiesiog yra kiekvienam užkalbėjimui savos taisyklės. Ir kadangi, kaip sakoma, laikas paručia, aš čia per daug ir neįsiplėsiu. Daug yra nemažai meilį knygų ir parašus apie užkalbėjimus, kai kurios užkalbėjimus idėjus ir ten tas visas taisyklės. Augote kartu su čigonais. Kuo čigonų magija skiriasi nuo kitų? Čigonų magija, visi žinomai, yra viena seniausių magijų. Skaitoma, kad net taro kortas čigonai atvežė į Europą. Ir jie labai stipriai veikia. Tai yra geri psichologai. 99% čigonų yra ekstrasensai. Todėl tai yra visiškai kitokia magija. Jinai stipri, jinai galinga, jinai kaip kažkoks energijos šuolis, kaip sukurys, kuris paveikia mūsų gyvenimą. Ir turbūt daugelis dėl to jų bijo ir vengia. Ar išmokote čigoniškos hipnozės? Ne, hipnozės nesimokiu ir aš jos neišmokau, bet tas mano laikas praleistas su jais labai man daug davė. Galbūt davė įsitikinimą, tvirtumą, savo nuomonę, tiesiog mano nuomonė, mano tai, kas aš esu. Nes dažniausiai jau dabar tapo ne kažkokia psichologija, ne kas, o tiesiog gyvenimo būdas jau. Ačiū. Ačiū labai visiems herojams už pasisakymus, už visiems už kantrybę. Mes dar turim du pasisakymus, tai yra nuomonės iš kitos, šiek tiek, sakykime, kitos barikadų pusės. Ir po to bus klausimai diskusijos, manau, visą tai galėsim prie kavos, prie arbatos atlikti. Ir dabar trumpai prisistatys ir pakalbės apie tai, kuo tie žmonės, visi šitie herojai, skiriasi nuo kitų, psichoterapeutė Audronė Daškevičienė. Taip pat 5 minutės. Tikriausiai gyvenime nieko nėra atsitiktinio. Kai aš pirmą kartą susitikau su meile ir buvo visiškai kitas tikslas, kurį visada turiu gyvenime, padėti žmonėms, tie, kurie patiria nerimus, depresijas ir visokius kitokius negalavimus, emocinius išgyvenimus, aš tiesiog sutikau su jos nuomonė. Ir kai mes vėliau aptarėm šitos knygos nerimo akmuo, tiesiog vykdėm vieną su kitą kalbėjomis, aš jai nepajutau, kaip meilė paėmė mikrofoną ir aš paprašiau, neįrašinėk. O dabar šiai dienai aš sakau ačiū. Po to aš sutikau, kad jinai įrašinėtų, jinai sako, galbūt aš turėsiu kokias nors mintis. Ir dabar džiaugiuosi tuo, ką iš tikrųjų patyrėjau. Nes aš žiūrėkit, mūsų tarpe medikai, kurie išeina į reikį. Mūsų tarpe psichoterapeutas, kuris grįžo iš ten. Ir visą tai, ką jūs kalbat, man yra pažinu. Aš esu baigus holistinės akademijos, kosmų humanizmo akademijos. Ir kaip džiaugiausi, kad po savo visų institutų, aš esu baigus ir institutus, esu trečią magistrą ruošinti žmogus. Aš džiaugiuosi, kad aš atėjau į mokslą. Nes visą tai atsakyti, va tuos klausimus, kuriuos čia sakė, kai būtų man smagu atsakyti, kad aš juos būčiau gavusi. Bet kartu tai yra toks atsakymas į žmogų, kodėl jis toks, kodėl jis yra ragana, arba yra aiškiaregys, arba yra būrėja, ar chiromantas, ar kas. Kai buvau 14 metų, aš pasiėmiau į savo delną kito žmogaus rankas ir aš pripūliau tiek, kad ne dabar man juokas ima. Vėliau, kai aš studijavau visatos dėsnius, aš nešiojusi savo rankoje kortelę. Ir po to, kai aš atėjau į bažnyčią, aš pamačiau, kad 10 visatos dėsnių, tai yra 10 Dievo įsakymų. Ir todėl, kad meilė atskleidė visą šitą
apie žmogų, kaip galime jam padėti. Jūsų tarpe yra žmonių, apie kuriuos aš sakiau. Taip, atėjo žmogus pas mane iš vyriausios raganos, teikdamas, kad jis atėmė energiją, kad jinai atėmė energiją. Aš sakau, o galbūt tavo energiją atėmė vyras, kai tu su juo mušėsi. Ir todėl iš tikrųjų, kasgi tie žmonės, kurie raganos, aiškiaregiai, žolininkai, tie, kurie nori ką nors pažinti, kurioje nors srityje. Jeigu žmogus jaučia gamtą, jis renka žalias, jis žino, kaip tos žolės veikia kitus. Jeigu žmogus gali kažkokį pasakyti gerą žodį ir jisai turi gerą širdį, turi protą, kuris veikia atidžiai, aktyviai, be jokios abejonės jis nuskaito nuo to kito žmogaus. Ir todėl, kaip mes bevadinsim tas raganas ar šviesos nešėjais, ar antrąją piktąją pusę, kuri kažką tai būrė, remia, mes puikiai žinom, kad mes tokius žmonės jaučiam, matom. Ir todėl dažniausiai remiamės, kaip čia sakė, vaizdinių mediciną, ar tai remiamės smegenų perprogramavimu, o dievulėlių kaip tai pažįstama. Ėjau to keliu iš visų tų aiškiaregysčių studijuodama ir parapsichologijos akademijos, kaip jinai čia veikia. Ėjau to keliu, kai baigiau neurolingvistinį programavimą, hipnozę. Ir vat yra vienas vienintelis, visiems toksai pagristas dalykas, tai yra mūsų vidus, kur jis šaukia. Kai jis nerealizuotas, mes visada ieškom, mums visada vidui kažkas tai kirba. Tik tai mūsų sveikasis ego, mūsų sveikoji ambicija veda į tai, ar mes tikrai save tinkamai realizuojam, ar tikrai tuo vardu, kurio pasivadinom, mes tuo ir esam. Nes būti ragana, bent jau aš taip laikyčiau, tai yra būti šviesos nešėjų. Ir kodėlgi aš pradėjau nuo to, kad aš atėjau tuo keliu ir atėjau į mokslą. Ogi todėl, kad vis dėlto mokslė teko susidurti su nuostabiais žmonėm, su kuriais šiuo metu aš ir bendrauju šiuo metu, ir jie vykdo įvairius medicininius tyrimus apie žmogaus intuiciją, apie žmogaus protą, jie savo kompiuterinėmis tomogramomis šviečia žmogaus smegenis ir kūną, kai jisai būna po relaksacijų, po meditacijų, po maldos, ir jie mato, kad kūnas yra kitoks. Ir jau šitie tyrimai yra pateikiami. Ir todėl aš labai džiaugiuosi, kad tą skraistę, tokią įdomią skraistę, kurio Lietuvoje jūs patys žinote, jeigu žmogus eina pas raganą, jis savotiškai bijo. Jeigu žmogus eina pas psichoterapeutą, jis galvoja, o man su psichika gerai ar ne. Bet iš tikrųjų, tai psicho irgi yra siela. Ir tam, kad prisiliesti prie sielo, žmogus turėtų daug ką savyje pažinti. Ir todėl ragana galbūt ta, kuri pažįsta gerai žolės. Galbūt ragana, kuri moka užkalbėti, esu pažįstanti nemažai Lietuvoje užkalbėtojų. Ir tai yra toksai maginis ritualas, kuris kažko primena hipnozes. Ir todėl meilė dėkoju, kad ji taip gražiai atskleidė šitą sritį, kad jinai pradėjo pagaliau ją liesti. O gal labiausiai dėkoju už tą paslaptį, kurį jinai šiandien sakė. Aš atspėjau. O aš atspėjau kokiu būdu. Kiekvienas žmogus, va todėl aš ir noriu eiti į mokslą ir einu į jį, kiekvienas žmogus savyje turi kaip veidrodinį atspindį savo mintis. Ir va todėl, kai meilė pradėjo nuo to, ir todėl aš džiaugiuosi, kad kažkada tai nerašiusi knygų ir norinti rašyti, palinkėjau meilį, kad jį rašytų. Ir aš galvoju, kad sekanti knyga iš tikrųjų bus dar gilesnė, atrinkta, dar prasmingesnė. Ir todėl žmogui, kuris moka žodį guldyti į lapą, mes tiesiog tik tai galim palinkėti, kad jis iš tikrųjų atneštų žinias apie šviesuolius, iš tikrųjų išskirtų tai, o galbūt tokia paskirtis, kad ir mokslas kartu, ir liaudės išmintis kartu eitų. Ir todėl aš dėkoju už tą knygą ir linkiu meilės sėkmės. Atronį už rehabilitaciją, tam tikrai iš mokslinės pusės. Dar vienas rehabilitacinis pranešimas bus iš bemedicinos mokslų daktaro Reiki praktiko Vytauto Kulviečio. Labas vakaras, dėkuoju už pristatymą, dėkuoju knygos autoriai, renginio organizatoriams visiems susirinkusiems už galimybę čia būti ir dalintis tuo, ką turime.
Tai aš kaip mokslo atstovas šiandien pakalbėsiu daugiau apie iš fizikinės pusės, kaip mokslas mato pasaulį ir bando jį apibūdinti. Tai istoriškai fizika daugiau nagrinėjo pasaulį iš materialiosios pusės. Ir iš pradžių manyta, kad pažymėtų 19 amžius, nors tai iš tikrųjų prieš kelis tūkstančius metų graikų filosofai taip pat manė, kad viskas sudaryti iš tam tikrų mažyčių dalelių, kurios nebegali būti suskaitomas į mažesnės, vadinamų atomais. Kiek vėliau tyrimai atskleidė, kad tos dalelės turi ir teigiamų, ir neigiamų krūvio savybių. Buvo manoma, kad yra taip santaika krūvių. Dar vėliau mokslas atskleidė, kad jos yra organizuotas, kad yra branduolys, kuris turi teigiamą krūvį, yra elektronai, kurie turi neigiamą krūvį, yra neutronai, kurie turi neutralų krūvį. Taigi ta teorija vis plėtojasi. Ir dar vėliau mokslininkai pastebėjo, kad tai nėra visai dalelės, kad tos dalelės turi ir bangų savybių. Ir tos bangos egzistuoja ne bet kaip, o tam tikrose kvantuotose būsenose. Kvantas tai reiškia, kad yra kvantas porcija. Tai yra, atomas gali pereiti iš vienos būsenos į kitą. Tai yra diskretus virsmai gali vykti. Ir ta pati medžiaga, tarkim šiuo atveju vandenilio, čia yra įvairūs atspindžiai, tai yra pavaizduotos vandenilio energetinės būsenos. Tai rodo, kad ta pati medžiaga, mums ta įprasta, kaip pavyzdžiui, vanduo galėtų būti, jis gali būti chemiškai ta pati medžiaga, bet jis turėti skirtingas energetinės būsenas. Tai mokslas tai jau supranta, ką turbūt raganas, jeigu taip galima pavadinti, ar žiniuonis, žinojo galbūt prieš tūkstančius metų, kad gali, na, tarkim, vandenį galima užkalbėti, ne, reikrauti kažkokiamis, ne, tai mokslas tai kaip ir duoda tam pagrindinį. Dar vėliau jau dabar visgi ta kvantinė teorija irgi ne visus reiškinius paaiškino, negalėjo paaiškinti kaip gravitacijos, apjungti su elektromagnetiniais reiškiniais ir panašiais. Todėl visai nesiniai, prieš matau 20 metų skirtingų mokslininkų laboratorijos Europoje, ne laboratorijos, o teoretikai mokslininkai, sukūrė tokį jungtinį superstygų modelį, pagal kurį visa visata, visas dalelės darytos iš tam tokių elementarių vibracijų arba stygų. Tai yra, jau reiškia, mes esame sudaryti nebe iš kažkokių rutuliukų, o iš tokių stygų vibracijų. Ir kas įdomu taip, kad kiekviena ta styga turi savąjį virpėjimo dažnį ir tik jis savąjį dažnį, nevibruoja kitų dažnį. Taigi, dar įdomu tai, kad tos pagal matematinį modelį gali egzistuoti ne trys dimensijos, kurios mums įprastas kasdienėje būtyje, tai yra ilgis, plotis, aukštis, bet gali tų dimensijų būti iki 11. Jeigu dar priimtume nulinę dimensiją, jų būtų 12. Taigi, kas tai yra praktiškai, tai fizikai dar iki šiol negali to paaiškinti, suvokiam eksperimentiškai galime apie 4 dimensijas, tai yra galime apjungti erdvę, tai dimensijos plus laikas. Yra tokia net jungtinė sąvoka erdvė laikas. Tai, bet kas tos aukštesnės dimensijos, tai kol kas numato tik teoriškai, o praktiškai tai nėra parodyta. Tai, na, vėlgi, jeigu iškoltume sąšaukus su ezoterika, tai galime prisiminti senovės rytų įvairias sistemas, kurios kalba apie 7 kūnus, kitos kalba apie 12 kūnų. Čia jau aš nesu ekspertas. Tai bet esmė, kad